nuostabiu vasarišku oru prasidėjo trečiasis Lietuvos triatlono taurės etapas Varėnoje. Tai yra pirmas kartas Varėnoje, kad tokio masto renginys ir tai yra labai smagu, nes sąlygos Varėnoje yra puikios. Sportuoti, bėgioti, miškai, švarus oras, ežerai, dviračių važiuoti, yra keliai gerai išasfaltuoti. Tokio masto renginys, kuris sutraukia ne tik daugybę dalyvių, bet ir juos palaikančių žmonių, duoda teigiamą impulsą vietos gyvenimui. Bet koks renginys, tai yra aplink kurį sukasi didelis sraigtas. Tai yra ir kavinės, ir parduotuvės, ir tos pačios močiutės. Tiesiog, apskritai visas miestas pagyvėja. Ne tik miestas, bet ir rajono gyventojai. Trumpam sugrįžęs į Lietuvą, Artiomas Nezanovas pasakoja, kad triatlonu susidomėjo Norvegijoje, kur šiuo metu ir gyvena. Triatlonas jam yra gyvenimo būdas. Su triatlonu susipažinau Norvegijoje, nors apie tai jau kaip ir žinojau iš YouTube video. Pirmos treniruotės, būtent plaukimo ir dviratį įsigijau Norvegijoje. Tai jau kaip ir gyvenimo būdas. Tuo tarpu Gediminas Pajėda prisimena šiek tiek komišką savo pirmąją pažintį su triatlonu. Istorija tokia, kad gavau šiokią tokią traumą, šiaip bėgikas. Buvau, kaip ir esu šiek tiek, tik dabar labiau save triatlonininku laikau. Ir buvau savo davęs pažadą, kad jeigu bus kažkokia tai tokia ilgesnė trauma, tai išmoksiu plaukti. Tai taip ir įvyko, išmokau plaukti. Ir buvau visiškai plaukikas, toksai varlytės lygio, iškišta galva pas vieną, pas kitą trenerį ir per gal 2 mėnesius pasiruošiau tam trakų triatlonui, kuris prieš tuos maždaug čia 4 metus veiksmas vyksta, buvo vos ne esminis renginys ir buvo dar tas populiarumas nelabai didelis. Tai išplaukiau aš tą varlytę per 750 metrų buvo, tai gal per 22 ar 3 minutės. Tai grubiai tariant, 2 gubai lėčiau negu dabar plaukiu. Paskutinis ar prieš paskutinis, ten visiškai su vandens motociklininko kostimu, ten buvo tokia tragedija. Tai viskas, kas galėjo neišėjai, tai neišė. Jei Artiomo Nezanovo grįžusio iš Norvegijos tikslas Varėnos etape įveikti olimpinę distanciją, tai iš Balio sugrįžusio Edvino Greičiaus tikslas puikiai praleisti laiką su senai matytais draugais besivaržant sprinto distancijoje. Tiesiog susitikti ar ne su draugais, kurių seniai nemačiau ir ar ne kartu gerai praleisti laiką, tai kaip pirmam etapui, gal konkretesnius tikslus po mėnesio ar ne antram etape ar trečiam turės. Gimtajame mieste dalyvaujantis Justinas Biekša prisimena, kad triatlonu susidomėjo po draugų lažybų. Žinau, kad toks sportas yra ir kažkada bėgimo sezoną prieš 2 metus uždarinėjome Nidoje ir daug triatlonininkų dalyvavo. 5 draugai susilažinome, kad kitais metais startuosime trakuose. Tačiau už 5 nieks iš mūsų nestartavom trakuose, o prisijungėme prie triatlono taurės ir aš tik vienintelis iš tų 5 sudalyvau apskritai olimpiniai distancijai. Dalyviai plaukimo rungtį pradėjo iš vandens Varėnos jūroje be hidrokostiumų. Vieniems iššūkiu tapo vandens temperatūra, kitiems jau iššokus į ežerą teko aiškintis, kuria kryptimi plaukti link finišo. Aš tokiuose tvenkiniuose ar ne šiek tiek atpratęs plaukdavo, nes Balyje visas plaukimas yra Indijos vandenyne. Tai ar ne 2 privalumai, vanduo visada tokios pačios temperatūros kaip oras ir tave šiek tiek kelia į viršų, tai ganėtinai lengva plaukti, ar ne gal. Gal šiek tiek pervertinau jėgas, ar ne, iššoko į vandenį ir atrodo, kad jis šiltas pakankamai, ne, gal net rekordiškai šiltas, kaip šitai vietai, bet ne mano raumenims jis jautėsi skirtumas, ar ne, gal čia skamba keistai, bet man jis pasirodė toks, ar ne, šiek tiek visokas po Indijos vandenyno, tai raumenys nebuvo prasidirbę, ar ne, gal čia ir nepadariau namų darbų, ar ne, gal reikėjo apšilti. Pagrindinis dalykas buvo, kad galvojau, kad plaukiam į tą raudoną tolimesnį būvį. Man visą laiką kažkodėl, tai aš prisigalvoju keistų dalykų ir man sunku. Aš ten turiu reikalų visokių, paskutinę akimirką ateinu į startą ir taip toliau. Tai. Ir aš plaukiu, kaip ir gerai plaukiu, bet galvojau, kodėl jie visi mane malo, kodėl jie mane daužas, o gaunas taip, kad mūsų trajektorijos kertasi. Taip. Ir aš tada supratau, kas čia vyksta, tai nusiraminau ir gavosi net kažkiek tai gal geriau mane taip nuramino, nukritau gal ten kokį 10-12 pozicijų ir starto linijoje sutikau daug pažįstamų veidų ir tai jokio jaudulio, tai buvo draugiški pokalbiai iki pačių paskutinių sekundžių. Mes tiesiog stovėjom, kalbėjomės, jokavom ir gerai leidom laiką, ta prasme. Ir jau pradėjom kažkiek pradėjau ruoštis prasidėjus jo atgalinėje
atskaitai 10 sekundžių prieš. Mano aplamai, visos varžybos yra praplaukiu blogai ir po to gan daug žmonių sumedžioju, jeigu taip galima pasakyti, ant dviračio ir paskutinis tas stiprus dalykas lieka bėgimas, ne? Tai vat mano visos varžybos, galima sakyti, vyksta tuo pačiu principu, kad medžioklė, ne? Ir, nu, aišku, tu kartais turi perlipti tam tikras ribas, kad pagerinti tą savo poziciją. Startas, kaip visada, nežinai, kaip pavyks, nes labai vyksta grumtynės dėl tų pozicijų. Šį kartą kažkaip labai sėkmingai, man atrodo, buvo pakankamai vietos, visi plačiai įsidėstė. Po to gal labai patogiai buvau susiradęs plaukiką, kuris labai plaukė man patogiu tempu, tai plaukiau ant jo kojų. Deja, po išlipimo iš vandens į antrą ratą pamečiau tas kojas ir teko pačiam plaukti, tai jau buvo sudėtingiau. Gana greit prabėgo vandenyje plaukimas. Lietuvos triatlono taurės Varėnos etape po plaukimo pirmasis iš vandens lipo Tautvydas Kopūstas 1500 metrų įveikęs per 23 minutės ir 9 sekundes. Antras plaukimo rungtį įveikė Marius Keisgirys, trečias Mantas Jonikas. Iki tranzito dalyvių laukia ilgas kelias per pušyną. Ne, aš gal daugiau apie tokią negalvojau strategiją, aš gal daugiau džiaugiausi tokiu gražiu keliu nuo plaukimo iki tranzito, tai yra per mišką, ne kiekvieną kartą gali bėgti savo smėliu per pušyną ir kažkaip toks daugiau to jausmų mėgausi, o nestrategavau. Va tas jausmas išlipimo iš vandens, jis nėra įprastas, nes tave vis dar pasiubuoja ir tas vestibuliarinis aparatas, jis tam tikram periodui dar tave pasiubuoja. Neskubėjau, nes tu žinai, kad jeigu tu prabėgsi tą tranzitą per greitai, tai tu dar pirmas 3 minutės ant dviračio, tau bus sunku stabilizuoti kvėpavimą. Panašu, tai hidrokostiumo specifika yra jis ar nėra, tai šiuo atveju man gal net šiek tiek į teigiamą pusę. Buvo, tai Marius buvo netoli prieki, tai vat bėgime ir pasigavau ir aplenkiau lygį. Ir iš tranzito išbėgau jau prieki. Tai supratau, kad visai viskas gerai einasi, reikia tiesiog laikytis plano, nedaryti nesąmonę ir viskas normaliai. Tai po plaukimo buvo tikrai liuksas. Jo, aš bėgus į tranzitą pajaučiau, ne, kad va, ta temperatūra, ne karštis, man iškart padeda, ne, ir šitą miškelį bėgau, tiesiog asfaltas buvo karštas, tranzito zonai tas gal šiek tiek sutrukdė, kol pribėgau iki dviračio, tai tranzito zona gal mane nustebino tuo, kad labai ilga, beveik tausiai gal puskilometris, ar ne, miškelį, tai smagu gaivus oras, ne, tas karštis visai man netrukdė, ne. Tokios mintys puikiai aplenkelė tą dalyvių tranzito zoną. Trasą prieš savaitę išbandėme su Marium Butrimavičium. Tikrai buvo greita trasa, tik gal šį kartą vėjas buvo kiek didesnis. Tikėjausi, kad bus galima greičiau važiuoti, bet man pasirodė, kad gal vėjas šiandien pūtė. Kažkaip ne taip greitai, kaip tikėjausi, bet vis tiek buvo gana greita trasa. Pradėjau labai atsargiai, nes, kaip jau minėjau, pastebėjau, kad man gelia truputį kelius ir tokia lyg mikrotrauma turiu. Tai pradėjau labai atsargiai, praleidau daug dviratininkų į priekį. Vėliaugi aš juos pasivijau ir mes taip kartu ir važiavom. Nepasivijau daug žmonių, nes, na vėlgi, lygis labai aukštas. Bet kažkiek pozicijų aš atidirbau, galima sakyti. Buvo vėjas ir mes važiavom prieš vėją. Ir toks jausmas lyg truputį įkalnė. Tai vat tenais reikėjo dirbti, nuo apsisukimo grįžtant jau link tranzito, tai tenais tik tai atlaikyti, nes greičiai buvo didžiuliai. Ar gerai jaučiaus, galėtų būti geriau. Ne mano šiandien. Su Marijum pradžiu jis išėjo į priekį, prieš pat gal aš išėjau į priekį. Mačiau, kad tas intensyvumas gal kiek per aukštas, bet nu, galvoju tokie minimaliai, galvoju gal surizikuoti reikia, tai kažkaip tai viskas ir tvarkoj buvo. O Marijui nežinau, jam gal kažkaip mačiau sustojęs, buvo kažkokia tai techninė problema. Bandžiau gaudyti komandos draugus, sesę visų pirma, kurie jau buvo nurūkus, ar ne, nes geriau pasidarė namų darbus. Ir iš tiesų 10 km minėjau taip sukandęs dantis, nes iš tiesų nebuvo lengva. Sraumenys vis dar sustingę buvo iš po vandens iššokus.
Ir maždaug ties 10-11 km jau pajaučiau, kad nesugrįžta jėgos. Atsirado tokie minimalūs kalniukai kai kur, tai tiesiog pradėjau, ar nesusikaupiau, ar pradėjau minti gerų tempų ir apsilenkiau gal 7-8 dalyvius. Paskutinė rungtis pušynų takeliais bėgti 10 km. Ja pirmas pasileido geriausią rezultatą dviračių rungtyje pasiekęs Tautvydas Barštys. Už jo nugaros antras po dviračių rungties likęs Gediminas Pajėda, trečias Tautvydas Kopūstas. Ula Giniotytė bėgimo rungtį pradėjo 20 sekundžių pirmaudama prieš Giedrę Ambrazevičiūtę. Bėgimas buvo tikrai irgi smagu, jau aišku oro temperatūra iššilo ir pasidarė karšta. Tai čia visa padėka gelbėtojams, ugniagesiams, kurie buvo įrengę dušą. Ir viename rate du kartus buvo galima atsigaivinti ežero vandenį, kurį purškė, buvo padarę kaip dušą. Tai buvo tikrai tokia atgaiva, kad bėgi, įkaisti, atsigaivini, bėgi, įkaisti, atsigaivini ir net šaukiau, dėkojau jiems. Bėgimas tai panašiai kaip visada, kaip ir minėjau, trasa labai kovinė. Aukštin žemyn, per kupstus buvo, tokio smėlio grubaus, bet labai man visą laiką mano pagrindinis, jeigu taip trūkumas, kur galėčiau patobulėti, tai va tie bėgimo pirmi 3 km jie būna, nu tiesiog lėtinė, tai kad man ten pulsas aukštas ir panašiai, tai tikėtina brikų reikia daugiau, kur dviratis bėgimas, tai va čia va didžiausias mano trūkumas, nes paskui įsibėgu ir viskas tvarkoj buvo. Tai kaip visada, pradžiai lėtai, tie pirmi du, nuo manęs kaip pabėgo gerokai, tai po to taip ir liko tas atstumas, nes kada aš jau įsibėgau, tai bėgom visi panašiai. Tai va, gerai, kad nei oras karštas buvo ir kad laistė mus gerai, tai viskas teigiamai. Visai nesijaučiau pavargęs, ar netik jaučiu, kad jau vėlgi ta temperatūra pakankamai aukšta, bet vėlgi tai man tai buvo tik privalumas. Ir tikėjausi, kad pati bėgimo trasa bus mažiau kalnuota, ne kas išmušė iš vėžių, tiesiog kad išbėgo tenai buvo po vandens sutelės posūkis, kur toksai smėlis, ar ne, tai kaip pasijaučiau kaip ralį, tiesiog net užnešė, nežinau, ar čia lėkti, ar sustoti, ar šiek tiek, ar ne, kad neišsisukti čirnos, tai tiesiog ramiai praėjo ir neatsigaivino vandenį. Nusiteikiau, kad trasa nebus pati lengviausia, turbūt, jau sprendint pagal tą posūkį. Nuo pat pradžių aš savo pasakiau, kad tai bus tik treniruotė ir kad neperspausti. Ir man praktiškai nuo pirmų metrų sekėsi blogai, nes nu, aš jaučiau tiesiog skausmą keliuose. Bėgome kartu su nepažįstamu kolega, ne? Kalbėjomės viens kitam į nugarą, kvepavome ir jis sako, dar palauk, dar ne. Ir davai iki finish. Aš sakau, nu, pabandom, bet jau nu, tiesiog pajaučiau, kad ne, nereikia to daryti. Nors ir galėjau ten daryti kažkaip, kad tik nenusirašyt, bet nu, to nepadariau. Ir nesijaučiu kaltas, ta prasme, padariau viską teisingai. Tai ir yra mano stipriausia disciplina, bet deja ne šiandien. Po dviejų ratų aš tiesiog pasitraukiu iš varžybų. Olimpinės distancijos nugalėtojų tapo Tautvydas Barštys, įveikęs ją per 2 valandas, 2 minutes ir 55 sekundes. Antras Tautvydas Kopūstas, trečias Gediminas Pajėda. Moterų įskaitoje pirmoji finišą kirto Ieva Urbonavičiūtė. Sprinto distancijos nugalėtojais tapo Sigita Šidlauskienė ir Lukas Prokopavičius. Mano asmeniškai rezultatas yra geresnis negu prie praeito etapo, tai man atrodo, tiksliai, bet man atrodo šiek tiek geresnis, tai kaip kiekvieną etapą tikiuosi pasiekti geresnį rezultatą ir jau paskutiniame etape Druskininkuose jau tikiuosi su pirmais pakonkuruoti. O rezultatas, kad čia trasa buvo, tas pagal laiką negalima labai lyginti, nu šiaip triatloną negalima lyginti, bet čia tas dabėgimas buvo toks ilgas pusę kilometrų, tai jis dadėjo, tai pagal laiką nežinau, gavus gal ten 208 ar 207, nors pasirodymas tikrai geresnis negu Šilalėj, skaityčiau, o Šilalėj buvo 204, čia parodo, kad tos 3-4 minutės, nors lyg ir viskas geriau. Rezultatą vertino ne tokį kaip adaptacija prie Lietuvos sąlygų, prie lietuviško miško ar ne pušyno, tai vertinu gerai, ne kaip savo sugrįžimą į Lietuvą, prisiderinimą prie Lietuvos sąlygų. Manau, kad jeigu triatlonas būtų vykęs Balyje, tai būčiau pasirodęs geriau. Bet vėlgi, ne, yra kaip yra ir tikiuosi, kad kitame etape tas laikas bus geresnis, bent jau plaukimas tai tikrai.
Nors Varėnos etapas tik pasibaigė, dalyviai jau dėliojasi ateities planus ir žada grįžti į Lietuvos triatlono taurę. Pagrindiniai šiemet planai tai yra sudalyvauti du startai, tai Lietuvos triatlono taurės pusė Ironman'o. Rugpjūčio pradžioj bus ir Maljorkoj turėsiu startą spalio vidury. Tai ties tais dviem ir dirbu pagrinde, o čia daugiau toksai, nei labai pasilsėjęs čia atvažiuoju, tiesiog kaip patirties kaupimas, kaip gera treniruotė, tai ir dar vat, bus sekantis Jonavoj lyg ir paskutinis, tai toks bus pasitestavimas prieš tą pirmą, sakykime, A startą. Šiam sezonui tikrai žinau, kad atvažiuosiu į Druskininkus, kadangi gyvenu ir dirbu Norvegijoje ir daugiausia laiko leidžiu tenais. Bus kažkokie startai olimpinė distancija, aišku, nes geriausia treniruotė yra varžybos. Vėlgi, tai truputį priklausys nuo formos ir sveikatos. Ko gero, rugpjūčio mėnesį startuosiu tokiam vienam ekstremaliam triatlone. Vasarą tikrai dedikuosiu Lietuvai, ne, ir draugams, ir sporto renginiams, kurie čia vyks. Aš manau, kad Lietuvos triatlono taurė ir galimai Trakų triatlonas, galbūt ir olimpinė distancija, pasižiūrėsiu, kaip seksis adaptuotis. O rudenį galbūt ar ne Vilniaus maratonas. Lietuvos triatlono taurės trifan distancijoje startavo ir Beatričė Vinciūnaitė. Pasak sportininkės, jai tai puiki treniruotė prieš startuojant Europos čempionate. Ketvirtadienį turėsiu Europos čempionatą Austrijoje, tai norėjau galbūt padaryti labiau tokią priešvaržybinę treniruotę, o ne kovoti dėl aukštų vietų, todėl pasirinkau mažesnę distanciją. Lietuvos ketvirtasis triatlono taurės etapas vyks Jonavoje Liepos 20 dieną, penktasis etapas Girdžiuose rugpjūčio 4 dieną.